van bajando. Un par de ajitos negros, cielito lindo de contrabando. Santa Lucía, štai mūsų pusryčiukai ir va taip atrodo. Žimūrikas guli. Ką jie čia? Gaisro nėra, dūmų nesimato. Man atrodo, nuo to lietaus pradėjo birėti tinkas ant gatvės, gal tam galvos nukrito. Matyti atšokus ir gabalus nudraskysi. Santa Barbaros kalno. Nepavargot, nesuprakaitavot? Dar ne. Bet jau sunkiai kvėpuojam. Kažiu, mes čia beužlipsim iki viršaus, taip lietai lipdami. Va čia taip kažkaip ir nusilpėjom. Jau pasimiršo lietingas periodas. Jau šiandien va. Hop. Oi, nematau. Va. Trumpom kelniam. Taip, kad galima gyventi jau. Tiesa, rytoj jau namo. Na, bet nieko. Svarbu, pabaiga gera. Laiminga. Dar šiek tiek Alikantės nuo Santa Barbaros. Tik čia buvo atidarę liktai, man atrodo. Čia fotografija. Žiūrėkite. Apie jie va čia ėjo. Čia tai fainai. Nu va, toks smagus nulipimas iš kitos pilies pusės. Per pilčiukus visokius. Taip, į viršų žvarėm su taksu, kai lengviau būtų. Nulipinėjom peškom. Aišku, vienoje tai praėjom, kur buvo uždarytas kelias. Nu, bet kodėl ne, jeigu praėti galima. Nebeikia pačios vartai užrakyti. Dabar į viršų kažkur lipti, iškot kitą nulipimą. Pavargę žmonės grįžta. Čia tie žmonės, kurie kaip ir mes neklausė, kad buvo užtverta, negalima eiti, ne, mes praėjom, mum galima. Ir prašom, teko grįžti atgal, nuo pačios beveik. Tyliai nejudin, gerai. Pusečius pradėdama daivintis. Mes turbūt iš jos išgirdome, kai šikarniuose restorane ir kaip pusečiam šampaną gaudavo. Kadangi su mumis čia kalba ir lietuviškai, tai mes grįžome tą patį restoraną. Ola! Bon dies, laba diena! Išgirdau atsakymą, buvo atsakymą.
Rytas. Va, tokia gražia aplinkėlė. Šalia kalno. Namų. Pasimaudančių dar nėra daug, nes saulė nors ir buvo, bet čia šiek tiek jau pasislėpė. Bet manau, kad taip, vandens temperatūra, kaip skaičiau, apie 19,7. Tai yra ganėtinai šilta mūsų akimis, žiūrint šiauriečių. Bet Sanato nesimauda. Sakė, kaip šaltas. Iš tikrųjų nešaltas. Kaip vandenys sėdi, tai pripranti labai gerai. Vėlą bangų labai nėra šiandien. Vakar buvo geras, vakar dar lyja. Prasideda vakarėlis, jubiliejų šventimas. Carlito y José. Esperamos que la pasen, como siempre, de maravilla, con mucha alegría, con buena degustación de comida y que pasen una noche totalmente maravillosa. Muchas gracias por estar por aquí. Muchas gracias por querer compartir este momento con nosotros y un aplauso para ustedes, señores. De maldecirte con justo entono, en mis sueños te colmo amor, en mis sueños te colmo. Mira, tú me quieres dejar, oye bien, yo no quiero sufrir, contigo me voy, me quiero. No digo que me pierdas, no voy con mi sentimiento morena, ni con mi felicidad. Tú me quieres dejar. Yo te quiero a mi manera, sandunguera. Morir me quiero, echar mis versos de la
mi guajira, pero ven, mamá, pero ven, me guajira, pero ven a gozar, pero ven, me guajira, mami, ven a bailar, pero ven, me voy, Guantanamera, guajira, Guantanamera, sombrero, sombrero, Guantanamera. Señores, aleluya,